mintis, nežinau kaip jum, bet man nesižiūri šitas žalgiriukas. Sakau, labai greitai pasikeitė vaizdas. Vėlgi sugrįšim prie to pačio, kad motyvacija kiekvieno žmogaus yra svarbiausias dalykas. Tu be motyvacijos negali būti normalus bet kokiam darbe. Taip kad mes dabar esam šitoj stadijoje, kad mes kažko laukiam. Ko galbūt laukia finalo, atostogų? Nežinau. Negaliu daug to atsakyti. Ko gero ir to, ir to. Šiandien skirtumas mažesnis negu ne, bet žaidimas ar pas geresnis? Negalvoju, kad žaidimas geresnis. Reikia pažiūrėti varžovai, kurie dėl įvairių priežasčių neturėjo trijų startinio penketo žaidėjų. Ir buvo 40 taškų surinkta iš žaidėjų, kurie tikrai antraeilį vaidmenį atlieka. Sakau, kai pagalvoji, kad prieš savaitę kovojom prieš Fenerbahčę ir CSKA ir dabar mus tikrai, kaip sakant, mums tiek problemų pridaro su visa pagarba, tikrai, sakau, pavyzdžiui, Tarolis buvo rodomas video, kaip vienas iš tų, kuris tikrai žaidžia atsidavęs, tikrai malonų užinęs mūsų mokyklos auklėtinis, bet vis dėlto tai nėra žaidėjai, kuriuos, tokio lygio žaidėjai, kuriuos mes prieš savaitę aplošinėjom arba bent jau ėjom su realiom galimybėm, kaip sakoma, aplošti, jeigu įimti Fenerbahčės atžvilgiu. Tai va, per du žaidėjus 40 taškų yra, sakau, aibė psichologinių klaidų ir pati kūno kalba, sakau, jeigu sakiau, kad po pirmų rungtynių man nemalonu, tai šiandien lygiai tas pats. Noriu pasveikinti žalgiriečius su eiline pergale, vadinkim taip. Rungtynės gal buvo panašios, kaip ir Kaune, tačiau mūsų vaikinai gal šiandieną įdėjo daugiau dušos, labiau stengiasi ir kovėsi iki pat pabaigos. Šito turbūt iš jų jiems papriekaištavo, dėl to turbūt negalima, tačiau man nepatiko, kad ne vieną ir ne du kartus nesilaikė nurodymų, o tokia komanda kaip Žalgiris baudžia už kiekvieną smulkmeną. Tačiau aš tikiu, kad mūsų žaidėjai padarys išvadas. Kalbam, aiškinam, pykstam. Suaugę žmonės esam. Ne mes esam favorito šitoj poroje ir mums turbūt reikia daugiau galvoti apie mažąjį finalą. Ir mes turim laikytis drausmės 40 minučių kiekvienose rungtynėse. Kaip mes žaisim čia, taip ir žaisim ir ten. Bet visumoje aš negaliu priekaištauti žaidėjams, nes jie šiandieną tikrai, jeigu lyginant su Kaunu, tai žaidė iki pat pabaigos. Dar tas vaizdas, kad ir jau pradėt galvoti apie tą mažąjį finalą, pradėt įsinti, tai koks vaizdas susidarė? Ne, čia yra mikrotraumos, o su mikrotraumom koks tikslas yra, reiškia, laikyti žaidėją, kuris negalės atlikti savo užduočių pilną jėgą ir dar rizikuosi jo sveikata. Nėra tikslo. Taip, taip. Aš manau, kad neblogas. Manau, kad taip. Aš tikiuosi, nes padarėm tyrimus. Šiandien prieš rungtynės tik tai sužinojau tyrimų rezultatus. Rimtų traumų nėra. Ta prasme, recidyvo kažkokio nėra ir aš tikiuosi, kad pamatysim jos Kaune. Kam blauzda, kam šonas, kam, reiškia, hamstringas. Jūs žinote, aš nemėgstu vertinti asmeniniai. Na, čia nebuvo surišta su tom traumom, aš taip buvau numatęs ir galvojęs, nes reikia žaidėjui duoti šansą, reikia žaidėjui duoti pasitikėjimo, nes sekančiam etape mums bus kiekvienas rungtynės labai svarbios ir kiekvienas žaidėjas bus labai svarbus. Ir aš planavau Kaune tą patį padaryti, bet Kaune taip susiklostė rungtynės, kad nedrįsau. O šiandieną
norėjau duoti pažaisti visiems žaidėjams, kad visi žaidėjai jaustų žaidimo ritmą ir būtų pasiruošę mažajam finalui. Na, aš nepasakyčiau, kodėl aš nepasakyčiau. Jūs, nežinau, kurio žaidėjų jūs turite omeny. Ne, aš nepasakyčiau, kad mūsų tie tokie, jie nemėgsta, kai juos vadini veteranais, bet jiems kovingumo, patirties ir kovingumo, tai tikrai ne, kaip sakoma, galima tik tai iš jų pavyzdį imti, kad jie kartais reiškia savo emocijom nesusivaldo, nu, vėlgi, bet kas liečia kovingumą, stengimąsi, tai tas pats ir treniruotėse. Nežinau, aš pirmas išeinu iš salės. Tai aš net nemačiau to.